Sveiki, bičiuliai. Šiandien vėl esu prie upių tėvo Nemuno ir vėl čia bandysiu gaudyti ūsorius. Vieną meškerę ant ūsorio, kitą meškerę ant šapalo. Tai va, tai ankstus rytas, susimečiau. Vieną meškerę ant naktinės lieko, kitą ant kukurūzo. Vieną nelegalą šapalioką jau kaip ir pagavau. Turėjau dar du gerus kibimus, bet nepasikirto. Vienas, o kitas įvarė į kelmus. Įvarė į kelmus ir nutraukiu kablį vėl. Tai va, bet turiu pasiruošęs jau, nežinau, švinų, storesnę floriką, 026, 033, didelių kablių, naktinių sliekų daugiau pasiėmiu šį kartą jau, kukurūzą marinuotą, porą burbuolių, turiu holibutą pelėčių, tirpstančių ir dar pasiėmiu PVA maišiukų su irgi pelėtėm 8 mm, na, kaip pašaras, kad metant prie švino užkabinti ir kad pasišertų ištirpus tą PVA maišelis. Tai va, ir ką, ir bandysim. Tikslas, na, aišku, savamės užsorius, bet oba, vėl iššoko. Geras. Uodega persivėti raudona. Nu, sėdi, gaudom. Ūsorius ir tai vat pagrindinis tikslas, kaip ir minėjau, ūsorius. Bet jeigu papuls koks didesnis šapalas, tai irgi gerai. Tai vat, sėdėsiu šiandien, ryt, porą rytų, vienas vakaras ir žiūrėsim, kokie rezultatai. Kabliai dideli, pavadžiai stori, kažkokios smulkmės labai negaudysiu. Na, grinai sėdžiu ant vabank. Tai jeigu bus, tai bus. Jeigu nebus, tai nebus. Tai vat. Tiek žinių, sėdėm, laukiam, gaudam. Sorry.
susikarpius lieka maždaug po 3 gabalus ir veriu išilgai. Pastebėjau, kai išilgai veriu, netaip greit nudaužo mailius. Tai čia paskutinį kartą visokių gružlių, melnių ir kitokio mėso pasitaikė. Jie greit viską norėda, taip ir atrodo. Uždedi timerį 10 minučių. Nu, panašu, kaip kokias būtų trandės. Iš tikrųjų, naktinis liekas. Trumpai apie šitas pelėtės. Ne kokia reklama, o tiesiog šitie tokie pastebėjimai. Įdomesnį pirmą kartą tokias naudoju. Jis tokius kaip, nežinau, šunšudukai. Smirda belė kaip ir žodžiu, tokios minkštas. Graštelio net nereikia, tiesiog pradariu sadatėlę ir užmaunę plauko sistemos. Ir tokioje vasaroje kaip čia. Kur vėl sorys koks iššoka ar šapalas. Ir va tokioj rėvai kaip už manęs šiandien tirpsta kažkur nu per 30 minučių. Iš vis ten į nieką sutirpsta ir nu ir tiesiog atsikabina ten likučiai kažkokie. Parodys dar patirpusią. Nu kaina kiek aš neprisimenu mokėjau gal 6-7 eurus. Nu, įdomu buvo pabandyti. Šiaip anglai gaudo usoris ant pelečio kažkokių panašių tokių. Tai sakiau, jeigu slieka daužys, arba slieko nebeliks, tai pabandysim man dar pelėtės uždėti. Neša, atmetinėje. Per akmenį tink, atrodo, kad kaip būtų kiptų, bet iš tikrųjų žolės ir akmenys. Va, kaip tik permetimas. Šiandien su savim turiu kelių rūšių švinų. Dabar aš sudėjau štai tokį 5 uncijų arba 102 gramų. Prieš tai buvau užsidėjęs va tokį. Čia yra 4 uncijas, 113 gramų. Tai 113 neša. Tai šitas iš karto atkrypto. Tada irgi turi dar po 120 tokių šratų. Jeigu visus gerus nutraukčiau. Irgi 5 uncijų dar tokius kriaušiukės. Tai vat, kas įdomu, iš ryto pamėčiau, nuo šitą švino dažai nuvėjo ir net ne tik dažai nuvėjo, bet ir
visas pats švinas apsidaužė taip gan gerokai. Nu, tikrai akmenino akmeninas čia. Dienos metu čia praplaukė 3 valtis Nemunu. Visi veriokai su spiningais buvo. Tai nu ką, susišūkojo, nieko gero nepagavo, šeriukų keletą po 150 gramų ir nuvarė toliau. Tai kad taip čia per 3 valtis, na aišku, ten buvo tikslas ne kažką pagauti, o išgerti bonką, bet vis tiek per 3 valtis. Nu, kelia šeriukai ir viskas, nieko daugiau, kažkokio labai gudra. Tai vat, tai kad galvojat, atvarysit čia ir pritaškysit žuvies, nu, nieko panašaus, vis tiek reikės padirbėti ir padirbėti rimtai. Tai vat, nors ir žuvis šokinėje, duodasi, matosi, ten išsiverčia, vat, tų ir sorio raudonos uodegos, bet, nu, yra reikalų pagauti. Praeitą kartą sukybo kažkur nuo 7 iki 9. Tai vat tuo momentu jau stengiuosi jau kaip štikas, nežinau, prie vandens sėdėt. O dabar, na, kol dar, kiek čia, 3 valandos dabar. Tai dar iki kokių 5 taip grubi, vakaro dar taip atlaidžiau. Prie tų meškerių prieinam ir permetu rečiau. Kas 20, kas 15 minučių. Tai neša žolės, neneša, na taip. Iški, nuolaidžiau. Bet jau į vakarą viskas prasideda žoras, sukilimas žuvų ir prasideda čia veiksmas. Visuos galvos pradeda šokinėti. Tai va. Nu ką, lauksim vakarą ir žiūrėsim. Realiai matau kaip bomba. Realiai matau kaip greičiausiai gal salačiai. Visą būrį aukšlių į viršų iki 20 metrų upę pakėlė. Ir vis duodė. Šokas. Vis aukštyn kyla. Ну вот так.
nelegalas. Šapaliokas užkybo. Na ką, vakaras. Aštuonios to praktiškai. Žuvis malasi, belia kaip šokinėja vienam kitam krante. Čia prie manęs išsivertė kelis kartus. Bet, kad būtų kažkoks kibimas. Nup. Vieną meškerą laiko ant kukurūzo. Kitą persidariu ant naktinės lieką jau užsidėjau. Nu ir lauksim su temu. Taip staigi viskas įvyka, nežinau, karšis čia, meknė, ar kažkoks hybridas, nesuprasi, gal hybridas, o gal ir karšis, nors, žinai, tai kaip ne karšį, raudoni pelekai, burna tai kaip karšioka, geras. Kai kalė, stovi gražiuosi iš saulėlėdžių. Bam! Per meškerį. Blemba, galvoju jau. Usoris ar šapalas koks. Ant naktinės lieka. Baits ir yra.
Labas rytas, pakuojęs daiktus, varysiu namo. Dar prieš varydamas namo, nu ką, galvoju, pabandysiu čia aukščiau tos rėvos paeiti, pasižiūrėti, ar yra ten vietų, nes, na, nešas srovė, čia šiek tiek vieta nelabai man patogi. O vakaras usorė irgi aukščiau tos rėvos šiek tiek davės, tai pabandysiu paieškoti vietą aukščiau. Ir ką, reikės grįžti dar kartą, nes, nu, nepavyko atsirevanšuoti. Du maži šapaliukai nelegalai. Vienas iš jūs toks sprindinis, kitas, matėt, nufilmau, 30 nesiekė, tada toks, nežinau, puskaršis, kažkoks keistas, keistų spalvų ir viskas. Ir viskas, tai va, nei kibimo, nei žuvies. Šiso kažkur 5 kibimus turėjau, 3 ant kukurūzo, 2 ant naktinio slieko. Tai va, naktį irgi pasėdėjau. Kažkaip nelabai. Čia rėva, kažkokių šamukų, ungurių, sakė. Nu, šamukų tai yra, šamų yra, bet ne, į rėvą greičiausiai gal neateina, nes labai nešas čia srovė didelė. A, tada unguriai, sakė, ungurių nėra, arba labai mažai čia jau šitoje vietoje, tai va. Tai ieškosiu ten už tos, nežinau, va, šitų visų brūzginų, kelminų, kur už manęs normalesnės biški vietos atsisėsti. Ir bandysim dar kartą. Taip iki rudens. Turėsiu veiklos, kol pabandysim išlupti tą vieną traukinuką, kur čia meškeris į vandenį tampo. Tai vat. Šiam kartui būtų tiek. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.